Džiaugsmas Varšuvoje, Roberto Lewandowskio dublis sužaidus kiek daugiau nei pusvalandį. Dėl to ir laukiau epizodo pakartojimo, kilo abejonių, kad kamuolys galimai nuo skersinio leidusi visas už vartų linijos. Pakartojimo dar tikrai pamatysime. Na taip, taip. Šioje vietoje technologijos niekada neklysta ir visiškai teisėtai. Lenkijos rinktinė pirmauja jau 2-0. Žyba Robertas Lewandowskis. Nepasiekė kamuolio Džiugas Bartkus.